galiu. Aš smilga tau linkuosiu, kai liūdna bus tau, kai sunku. Klausyk, tai aš dainuosiu, kai liūdna bus tau, kai sunku. Klausyk, tai aš dainuosiu. Štai taip muzikaliai Lietuvos kaimo rašytojų sąjungos kultūros klubo prezidentė visus muzikos ir poezijos skaitimo mylėtojus kviečia jau ne pirmus metus vykstantį renginį Liudynės kultūros centro Velžio padalinio koncertų salėje. Jau daugelį metų organizuoja muzikos ir poezijos šventę Nešuosi rudenį. Šiemet jau dėja yra 10-oji. Į ją pakviesti Pasvalio literatų klubas, Kupiškio, Rokiškio, Kėdainių, Lietuvos kaimo rašytojų sąjungos nariai iš Vilniaus, Kauno, Šiaulių. Susirankėme čia tiesiog pristatyti savo kūrybos. Renginys vyks lapkričio 28 dieną, 12 valandą. Kviečiame visus atvykti. Lietuvos kaimo rašytojų sąjunga – visuomeninė kūrybinė organizacija, vienijanti provincijoje gyvenančius ir daugiausia apie kaimą rašančius kūrėjus. Meno vadovė tikina, kad prieš 10 metų nebūtų net pagalvojusi, kad renginys taip išsiplės ir kiekvienais metais pritrauks vis daugiau dalyvių bei klausytojų. Na tai pirmiausia mes rinkdavomės galbūt mažesnėme ratelyje, tiesiog pradėjome nuo savo seniūnijos rašytojų, bet kadangi aš jau buvau Lietuvos kaimo rašytojų sąjungos narė, tai pasikviesdavau dar Pasvalio ir aplinkinių žodžių rajonų poetus. Na ir paskui taip tiesiog plėtėsi ir tiesiog šio toks didelis renginys. Koncertuos vokalinis moterų ansamblis Aušra, retro grupė Vėrinys bei kiti. Renginio viešnė Seimo narė poetė Dalia Teišerskytė.